šios eisenos prisijungia radijo stotis M1 komanda kartu su garsiuoju automobiliu Audi 100. Na, daugelio geriau žinomų Silkės vardu. Norvegija ir Lietuva apkeliavusi garsioji Silkė lauks lankytojų piliavietėje, kur numatytas šio automobilio perdavimo naujam savininkui renginys. Taigi praleidžiam Silkutę, M1 groja toliau, o įkandin jų mes matome Limarko grupė. Į šventės eiseną žengia Limarko grupės bendruomenė. Daugiau kaip 30 metus su jūros transportu ir logistika susijusi grupė šių metų pasirodymui pasirinko mėlynos bangos simbolį, primenantį jūrą ir keliones. Kino tema čia pasakojama kaip nenutrūkstama kelionė tarp skirtingų uostų, o eiseną lydi Panevėžio muzikinio teatro pučiamųjų orkestras Garsas. Muzika ir jūriniai motyvai papildo bendrą šventės atmosferą ir tęsia šių metų kino istorijos pasakojimą. Pasitikime Limarko grupę ir orkestrą Garsas. Garsiai pasitikime.